Mane sudaužė tėčiai, švykimai sudaužė į tą svajonę. Kublis ten netrastai, pagrindinis sūris. Didžiausia palaima tai į merną duris. Niekinu tuos, kurie atsado telikstasi. Mane jau turi špisa, nes tesi, netesi. Aš žinau, ką sakau ir aš sakau. Už savo žodžios kveipiuosi į visus. Ne visi atrasdami šitą žodžią. Net man jau vėlėsi žodžiai. Jau! Jei tu supranti, tai klausyk toliau. Geležinė grandinė su kaučiu škvailiai. Eina į skardiklą, tarytum gyvuliai. Kiekvienas išaudus tu pasėsi į vieną. Priešina jų paskutinė išvadina iš išdegintų lūpų. Girdisi dejonės, jie jau pasmirti. Be jokios abejonės ir animacijos. Palatos piniginės, rigorės sudaužyti. Likimai sudaužytas, svajonės. Kubinis centimetras tai pagrindinis sūris, didžiausia palaima tai į vieną sūris, niekinu tuos, kuriems atdais tesi, mane jau tai užpiso, nes tesi ir tesi, aš žinau, ką sakau ir atsakau, už savo žodžius, kreipiuosi į visus dvies, man bepročius man nusišys, kiek sumidvės, kiek dar jūsų degradų padvėsiu, pagrindama, kaip patakyti, čia yra nereikų atsatybų, tai jas yra pagalvokį, ko jis nori. Gyvenimo, normalaus gyvenimo, ar egzistavimo auksinės, ar tos durys, tai nepriklausomos mės durą. Nepasitikėjimas mus verčia kitus nepažįstimus laikyti molis, nes kartą, ar tai kas atsikartą, vėjai ugnies, aš tarnegusim, jau skaudėsi, kai drąsus, įsitiko, nieko nebijai, nes kažko bijo visi, nes bijoti nėra negarbinga, nes baimiai pasiduoti yra nepavojinga, gėdinga, jau, hei, majau, hei, ne.